Žiūrėkit, dabar man dar vienas dalykas rūpi. Kaip čia Žemaitaitis pakomentuos? Mes jau su Zabore šitą mėginom išsiaiškinti. Pagrindinė naujiena, kuri net nukovė tą komunizmo šmėklą einančią į prezidentūrą, buvo Sodaičių reikalai. Tai mano klausimas yra rimtas. Va, kaip tik tuo momentu ateina Šimašiaus su paskutinioji Gariūnų turgui, ten džiaugiasi Karolis Žukauskas, jisai tokias patyčių ten filmukus filmavo. Jis pastovė daro tiek Karolis, tiek Šimonytės tas patarėjas, kur yra, kaip jau yra pavardė. Jie yra toksai vienas susivėlęs viršininkas. Kaip jis yra, kutvalo mes jį vadinam. Jo. Tai va, bet kam... Klausimas... Dovydas Skarolskis. Va. Skarolskis, jo. Nu, jis... Tėvuliau, tai daug dieve jiems sveikatos. Ko jinai daugiau tokių pamėklių ten aplink savo statys, tuo mažiau šansų jai už net pasirišus, man galėsiu paskolinti skarelį. Klausimas toksai, Gariūnus naikina, ne? Važiavimas, jiems panaikinti ten leidimai, visos žemės nuoma panaikinta. Taip. Tuo tarpu mes žiūrim, labai įdomu, jūsų versija. Sodaičiai. Pagrindinis dalykas apie Sodaičius įdomiausias, bent jau man, ne muštynės ir kas kam ten į akį, bet pinigai. Nes ten yra deklaruojama, kad berods 2001 metais, vos pradėjusi verslą, ponia Viktorija Sigel sugebėjo per metus padaryti beveik 7 milijonų apyvartą ir gauti 1,37 milijono pelno. Bet tai, čia yra. Žiūrėkit, tai čia yra natūralus dalykas, nes dabartinis modernus pasaulis žurnalų, pamenat, buvo seniau, nežinau, ar bėra, nebėra, būdo toks... Čia už tepaliukus. Mano mokyklas laikais nebūdo toks panelė žurnalas. Buvo. Mes vyrai paskaitydom, būdo Vaivos raudonas puslapis toks, pamenu, pažvengdom vyrai paskaitydom, žinai, prieš kokią diskoteką. Tai gerai prisimėtų, tai bėra, kažinis, tiek metų atgal, aš nežinau, čia 25 metų atgal, Tai tos merginos, kurios seka tiek Viktorija, tiek visas kitas mūsų influenceris, Rūta ką daro, jomis naudojasi tai žmonėmis, bandydamos parduoti vieną ar kitą produktą. Ir perka masiškai toj vietoj. Jis sako, žiek, vainai turi tokius sakinius, ir aš noriu, ir aš. Ir visos nori kitos bežiūrėkės medžiuoti. Jūs šimtai, jūs tai įsivaizduojate, Rūta, aš dirbu priekybos sektoriu. Aha. Tai užtenka... Įmanoma 7 milijonus. Taip. Pirmais metais. Čia vėlgi, aišku, reikėtų ten mokesčių inspekciją, bet įmanoma tą dalyką padaryti, nes nu, jeigu tu perki kinišką prekę už 3 eurus, o parduodi už 200 eurų, nu, tai tau įmanoma. Bet čia pirmais metais. Nu, vis tiek reikia įsibėgėjimo kažkokio. Tai. Nu, aš nežinau, aš tų skaičių čia sunku pasakyti, nu, bet vis tiek yra jie deklaruoti, vis tiek pinigai yra. Taip, nu, taip. Ir mokesčius mokėti. Jo, mokesčius mokėti, aš ne. Bet tik tiek kažką galiu pasakyti. Jinai kryptingai, tvarkingai, tendencingai, Viktorija, aš daug metų ją stebėjau, nes vis tiek jinai su Bunkumi Danieliumi gyveno. Kas padarai tokie? Kas? Sodaičiai, Bunkai, nu, kaip jie toj visoje? Juos padarė spauda, kaip savų laikų žvaigždės, kaip ir Andrius Šedžių padarė, kaip ir Valinską padarė. Bet taip, Andrius Šedžius turi tetį ir turi pinigų, tečio. Bet nesvarbu, bet spauda turėjo, padaro tokie žvaigždės, o dabar modernus pasaulis yra tai, kad jie nežiūri prieš istorijas, jie nori tapti vartotojų tauta, tik tokinė, YouTube'inė tauta, vartojimo, perkamumo tauta ir va, žiūrėk, tokius lūpdažius turi, o tai aš tą parodžiau. Ir ta televizija, bet vis... Tu lūpdažių, Kristianos apyvarta gal mažesnė buvo negu jos. Ne. Tikrai, nu, esmė, sakau, nenoriu aš čia versyti tą sumas, mokesčių inspekcija tikrai pratikins, pažiūrės, bet tik tie, kad man yra šitoj istorijoje gailiausia yra tai, kad jie nesupranta, kad kenčia tai yra vaikai. Tai jie tegu dviese lupas mušas, kiek jie ten nori, nors įplikite, tegu vaikšto. Taip. Bet kenčia vaikai, nes visus tuos straipsnius, vaikai po 10, po 15, po 20 metų internetiniai erdvėjai atras. Ir įsivaizduokite, nu, ką tas vaikas turi galvoti apie tėvą ir ką turi galvoti apie motiną. Nu, tai yra tragedija. Tai čia yra... Remigijau, nyčia tie vaikai matė tas muštynės, nyčia kas žino, o kiek iš tikrųjų realiai buvo ir kiek reikėjo padaryti to... Nužiūrėkit. Bet aš pat su jumis pasiginčiusiu, gerbiamasis. Vat aš atsidariau, vat yra vienas Sodaičiai. Yra va toksai...
versliukas, kuris ten samdo kažkiek tai žmonių, 20 žmonių, taip toliau. Ir aš lyginu, pas juos 7 milijonai, ne? Ir aš žiūriu Kristijanos, nu, kuri turi tinklą visą. 13. 13,8. Nu, 13,8. Nu, aišku, čia turėtų, ir 2,7 pelno. Grino pelno. 2,7. Tai tiek pat reiškia, tai nieko, viskas normalu, Rūta. Žiūrėkit, aš suvedu galus. Nu, tai žiūrėkit, jeigu... Dvigubai daugiau to, dvigubai to. Taip, nu, tai viskas tvarkingai. Tai reiškia gerai. Bet tai per vienerius metus, o čia didžiulis verslas, tinklas, parduotuvės fizinės. Bet čia mokesčių inspekcija turėtų patikrinti. Aš labai abejočiau, ar ten gali būti kažkas tokio nelegalaus. O variantas buvo toksai, kad, nu, iš principo, nu iš tikrųjų... Legalizuoti pinigus? Aha. Ne? Ne. Nu, ir ačiū Dievui. Nuplovėme visus įtarimus ir ačiū Dievui. Aišku, nu, kas žino, gal išaiškės. Lygijau, aš... o jūs prieš atvažiuodamas, šiandien Eurika Mačytė sakė, kad mes su jumis pykstamės, o jūs prieš atvažiuodamas nesusodaitę kalbėjote? Ne, žinokit, nei su vienu, nei su kitu. Kai atvažiuosite į Klaipėdą, pažadu jums užduoti labai kietus klausimus už pozicijoje atsiradusi Grubliauską. Nu, vat tada mes gerai. Jau ten... Gerai.